Pas mus atvyko ir Panevėžio rajono tarybos narys, socialdemokratas Domas Petrulis. Aš kaip aktorius. Gerą vakarą, aš jūsų netrukdysiu, bet iš principo dabar mes minim teatro dieną ir Krekenava, tampa tas miestas, kuris traukte traukia kaip magnetas ir kitus mūsų rajono kolektyvus. Ir tikrai labai smagu, kad būtent čia vyksta pas mus. O mūsų visos kultūros namų šeimininkė prieš tai sakė, kad teatras yra dialogas tarp aktorių ir tarp mūsų, tarp žiūrovų. Dar reikėtų pridurti, kad tai ne vien tik tai yra dialogas, bet ir labai stiprus emociniai išgyvenimai. Aš tikrai su jumis išgyvenau kiekvieną epizodą. Kada jūs verkėt, aš tikrai tikėjau, kad tai, Jūratė, kada jūs tikrai, kada verkėt, kada jūs juokėtės, mes visi kartu su jumis juokėmės. Ir nebeprisimenu, kad aš paskutinį kartą atsistojau ir tikrai gyvai plojau. Man tikrai buvo labai didelė šventė. Ačiū Jums už tą šventę, kad Jūs tokie esate, kad aš Jūs visus pažįstu, kad Jūs pasirodėt visai kitokie. O meno žmonės yra truputį kitokie. Jie yra jautresni, jie yra išsivadavę iš stereotipų. Taigi, kuo daugiau vaidinkim, nebijokim atskleisti savęs ir kurkim meną. Nes be meno nebus improvizacijos, nebus nieko, nebus greičiausiai ir mūsų. Taigi, ačiū Jums dar kartą, ačiū visiems režisieriams, visiems.